Ignacas Chodzka, Lietuvos rašytojas, rašė lenkų kalba. Aleksandras Boryka Chodzka, Rusijos imperijos diplomatas, orientalistas, Lietuvos poetas, rašė lenkų kalba. Jonas Boryka Chodzka, Lietuvos rašytojas, rašė lenkų kalba. Juozapas Chodzka, Lietuvos geografas, Rusijos imperijos generolas leitenantas, Kaukazo tyrinėtojas. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.